6:15, sekmadienis, spalio 9, keliamės, lipsim šiandien į kalną. Tai šiandien yra spalio 9, jau laikas yra 7:24, lipam šiandien į kalną, važiuojam į Džirisaną, ne? Yes. 1.5 ar 2 kilometrai? 1.5. 1.5 kilometrai. Yra ir 2, bet ne šiandien. Bet ne šiandien. Tai va, tai iš tikrųjų vėjas šiandien pakankamai riebus, bet turim salę, ko jau 3 dienas nematėm. Tai yra labai gerai, tad šiandien lipam ir... Pasiruoškite kelionį su mumis. Išlipti prie kalno apie 10 valandą ir tada pradėsim savo kelionę. Dabar laukiam aikšteliai, laukiam, kol Monika apsižiūrės. Tai laukiu aš, jinai nelaukia, nežiūri. Tai dabar parodysiu biškį, kas aplinkui yra. Tai... Čia yra kalnas, va čia greičiausiai lipsim. Ten yra kalnas, ten yra irgi kalnas. Ten yra irgi kalnas. Čia yra autobusas, su kuriuo atvažiavom. Tai pradedam ruoštis lipimui. Ir jau neužilgo susimatysim lipant. Į šventyklą. Tai parodysiu jums vaizdus. Kol kas kelias buvo labai paprastas, nes lipom tiesiog paprastu keliu. Aplinkui labai gražus upelis teka kalnų. Tai eiti kol kas tikrai smagu. Laukia apie kiek 19 laipsnių, ne? Dar gal nėra, dar 15. Apie kokių 19 laipsnių, bet šviečia šią saulę. Tai labai šilta eiti. Bet jeigu kas turi striukę neperpačiamą, tai viskas gerai. Tai va, dabar vaizdai. Tokie čia va vaizdai. O, buvo čia žinti. Taip va. Čia treniruodavosi kung fu. Ofisas ten. Nu, tai sako, vat. Čia kung fu treniruodavosi. O ten vaidavo atsigerti. Taip pat čia yra kalnas iš visų pusių, kaip įprasta. Ofisas koks yra modernis. Modernis ofisas, interneto connectionas ir visa kita garantuota.
fainai. Pamatėm budistus besimeldžiančius. Šventyklas pamatėm. Tikrus, jo, tikrus budistus pamatėm. Auksinės budas. Pamatėm kelis karalius. Kelis karalius. Ir dabar einam per šitą nastabų tiltą, kuris veda per kalnų upę. Ir prasideda mūsų lipimas. Tai va čia taip tokia upė atrodo. Ir lipam į viršų. Žiūrėsim, kas gausis. Trumpas update'as, vis dar einam į priekį, liko 5 km iki mūsų vietos, iš 7, viskas kol kas gerai. Naujas update'as visai netrukus, Monika apsiteškė, o mano rankos irgi apsiteškė. Aš užlipau ant akmens, nusprendžiau parodyti, kaip reikia nušokti nuo jo, ir iššokau tiesiai į balą. Maisto stotelė. Šiandien pietums kimbabas su mėsite. Taip mes įvalgom. Prasideda sunkusis takas. Jeigu matosi, tai matosi, jeigu nesimato, tai va taip atrodo lipanti Monika į viršų. Čia tikrai statu labai. Tai pradedam lipti iki tikslo, liko 3,5 km. 4 km į namo. 3 km į viršų. 3 km į viršų. Dar čia apačion. O dabar valanda su Monika. Taip. Pasakote savo įspūdžius. Sunku. Išgyvenau pompą. Pirmą kartą lipant į kalną. Kas tau padėjo ją išgyventi? Gerbiamas Mykolas. Ką jis tau pasakė? Supažindino su technika mažai įkvėp... Ne. Ja, mažai įkvėp, daug iškvėp. Technika. Ar padėjo technika? Yes. Pusantro kilometro iki mūsų tikslo. Tūkstantis 194 metrai. Selfis ant akmens. Smile. Mane kas telefonas neveikia, kaip turėtų veikti. Nebe daug liko iki viršūnės. Dar lipam? Dar lipam, lipam. Nu taip sielam. Lipam, lipam. Jau nebe daug beliko. Va.
paskutinis video šiandien. Sakai. Esam ant kalno viršūnės. Dar gal pafilmuosim tokių trumpų klipukų, bet iš esmės viskas, kas šiandien buvo, tai esmė buvo čia mes. Tai esam jau dabar tikrai ant pačio viršaus. Kiek galėjom, tiek užlipom. Lipom 4 valandas, apie 4 valandas. Dabar yra po 2:23. Ir aš tikrai džiaugiuosi šiandienas dieną, visai gerai, kad atvažiavom, tai džiaugiuosi. Žiūri. Tai va, ir buvo smagu. Dabar filmuojam kaip tik timelapse, kaip kiniečiai, korejiečiai vaikšto per tiltuką. O vaizdai yra va štai tokie. Matosi mėnulis. Ir nuostabus kalnai. Ačiū, kad šiandien prisijungėt žiūrėdami. Ir susitiksim jau kitame nuotykyje.